Penktadienio info studijoje matysite. Verda diskusijos dėl Šiaulių oro uosto perspektyvų, kol kas lėšų žlungančiai įmonei nerandama. Radviliškio ligoninės akušerijos skyrių nuo uždarimo gelbėja vietos politikai skyrė papildomą finansavimą. Artėjant karštajam savaitgaliui ugniagesiai perspėja gyventojus apie padidėjusį miškų gaisringumą. Sveiki gyvi Šiaulių televizijos eteryje, jau paskutinės šios savaitės naujienos. Šiaulių miesto savivaldybėje svarstyta, kaip gelbėti žlungantį Šiaulių oro uostą. Miesto vadovams, politikams ir atvykusiems Seimo nariams pristatyta oro uosto veikla ir galimos perspektyvos, tačiau bent jau kol kas jos gana miglotos. Šiaulių oro uosto situacija šiuo metu nepavydėtina. Savivaldybės įmonės skolos siekia beveik 400 tūkstančių eurų. Savivaldybei priklausančios įmonės vadovas sako, kad norint ir toliau vystyti veiklą, būtinos investicijos. Norint oro uostą padaryti perspektyvų patrauklų, kad čia atsirastų įmonės reikalingos teritorijos. Jeigu mes kalbam, kad įmonė šiandienai pritrūko apyvartinių lėšų, taip aš sakau, kad tas lėšas mums reikėtų atstatyti ir prašau savininko, kad savininkas mums tai padėtų. Jeigu klausėt, kur tos lėšos atsidūrė į perono remontus, kelių remontus, į terminalo remontus, tam, kad mes turėtume licenciją veikiančią civilinių orlaivių aptarnavimo kariniam aerodromui. Šiaulių miesto savivaldybės tarybos salėje miesto vadovai, politikai ir Seimo nariai svarstė tolimesnes įmonės perspektyvas. Pasak tarybos narių, oro uostas Šiauliams yra reikalingas, tačiau jis turi duoti naudos miestui. Šiauliai turi oro aerodromą, tai yra turi fizinį taką, prižiūrimą, eksploatuojama kariškių, reiškia, mums tik reikia susikurti tą verslo struktūrą, kuri sugebėtų pasinaudoti šitą infrastruktūrą. Čia, kaip aš sakau, tas pats, kas, pavyzdžiui, gyventi prie ežero, kurio yra daug žuvies, bet neturi meškerės. Ir sprendžiam, ar eiti į maksimą pirkti žuvies, ar pasigauti šitą ežerę. Ir nusprendžiam, kad geriau eiti į maksimą, kai kitų tų finansų šaltinių mes neturim. Tuo tarpu diskusijoje dalyvavęs Seimo narys Arvydas Mockus sako, kad oro uosto perspektyvos yra gana miglotos. Tai aš maniau, kad aš atvažiuosiu, matysiu verslo planą, matysiu kažkokias tai dokumentus, nubrėžtą, aš kaip aš įsivaizduoju, sakau, nuo vakar dienos ar šiandienos, rytoj, po rytoj, perspektyvai, o pinigus, kad valgyti ar pravalgyti, tai žinot, kai aš girdėjau iš transliuotą, kad duokit 10 metų po milijoną ir mes gyvensime, tai aš manau, ne vienas toks atsirastų, kuris norėtų gauti iš vyriausybės po milijoną eurų kas metą ir gyventi. Aš manau, kad čia jau reikia labai rimtai sugalvoti ir nuspręsti miesto tarybai, ko jis siekia, ko jis nori iš to uosto ir ką jis tikisi. Neseniai Šiaulių savivaldybė pasiekė susisiekimo ministerijos raštas, kuriame teigiama, kad Šiaulių oro uostų į lėšų skirti neketinama. Ginti įmonę stojo Šiaulių meras. Miesto vadovo teigimu oro uostą saugoti būtina, nes jam veikiant būtų kur kas lengviau pritraukti investicijų ir garsinti Šiaulius. Būtų visiškai kvaila, turint pakankamai mažų kaštų reikalaujantį oro uostą, jį naikinti dirbtinų būdų. O labai panašu, kad taip ir yra. Nes tarkim, va šitame atsakyme, kurį tik atsispausdinau, kalba, jog jokių investicijų mūsų oro uostas negaus, todėl, kad jis yra, kad steigėjai yra Šiaulių miesto savivaldybės administracija, reiškia, ir todėl, kad jis nepriklauso tam tikram europiniam tinklui. Absurdas visiškas. Reiškia, kad jis nepriklauso tinklui kažkokiam, tai tegul nepriklauso, bet aš galiu paneigti šitą raštą iš karto. Jokio skirtumo, kas bus steigėjas šito oro uosto. Šito oro uosto steigėjas gali būti vyriausybė, gali būti susisiekimo ministerija. Esmė, kad jis veiktų, todėl kad jis veikia labai pigiais kaštais ir jo veikimas generuoja milžiniškus pinigus investicijų pritraukimo prasme. Kol kas Šiaulių oro uosto likimas dar nenuspręstas, miesto valdžia ieško galimybių, kaip išsaugoti oro uostą ir ragina šiauliečių Seimo narius, visus miesto politikus, verslininkus ir šalies ministerijas bendradarbiauti ir spręsti drauge šį opų klausimą. Mat Šiaulių oro uostas yra reikalingas ne tik miesto, bet ir regiono bei visos šalies plėtrai. Šiaulių teritorinė ligonių kasa dėl permenko gimdyvių skaičiaus jau nuo kito mėnesio Radviliškio ligoniniai nebeskirs lėšų už priimtus gimdymus. Kad gimdyvėms nereikėtų ieškotis pagalbos kituose miestuose, gelbėti ligoninę nusprendė rajono valdžia, iš biudžeto skyrusi per 130 tūkstančių eurų. Tiek pakaks apmokėti gimdymus iki šių metų galo. Tikimasi, kad per tą laiką pavyks rasti kompromisą su šalies valdžia.
Vos tik pasklidus žiniai, kad užsimota uždaryti Radviliškio ligoninės akušerijos ginekologijos skyrių, rajono meras sulaukė galybės moterų prašymų reaguoti ir imtis kokiu nors veiksmų, kad joms pagalbos netektų ieškoti kituose šalies miestuose. Ilgai nedelsus, rajono tarybos posėdė nuspręsta, kad pusę metų už gimdyvėms suteiktas paslaugas ligoniniai bus mokama iš rajono savivaldybės biudžeto. Skyriaus išlikimas tai yra tiesiog būtinybė mūsų jaunom mamom, mūsų jaunom, mažom šeimom, kurios gyvena visame rajone, nes Radviliškis nėra vien Radviliškis. Radviliškio rajonas yra, kuris nutolęs 40 km gal nuo rajono centro. Radviliškio ligoninė, kaip sako rajono meras, į kampą įspraudė šalies valdžia. Kai vyriausybė praėjusių metų balandį nutarė, kad privalomojo sveikatos draudimo fondo lėšomis bus finansuojami tik tie akušerijos ginekologijos skyriai, kurie per metus priima ne mažiau kaip 300 gimdymų. Iki kitų metų tikimasi pasiekti kompromisą. Bus bandoma įtikinti šalies valdžią, kad būtų pakeista dabartinė tvarka, kuria paslaugos tolinamos nuo žmonių. Radviliškį gimdys 250, tarkime. Tai už 50 vaikų mes iš biudžeto ir toliau mokėtumėm ligoniniai ir mes tą naštą prisimtumėm, bet kad nereikėtų mokėti visą pinigų sumą, kuri reikalinga ten netoli milijono už gimdymo skyrių. Skyriuje, kuriame dirba 19 žmonių, 2013 metais gimdė 264 moterys, o pernai 10 mažiau. Todėl iki vyriausybės nustatyto mažiausios skaičiaus pritrūko kelių dešimčių gimdymų. Radviliškietės prašiusios mero išsaugoti skyrių, sakė esančios labai patenkintos čia dirbančių specialistų darbu. Čia dirbantys medikai yra savo sritis profesionalai, o aplinka įrengta šiuolaikiškai. Skyriaus vedėja sako, esanti dėkinga rajono valdžiai už ištiestą pagalbos ranką, nes moterims ir toliau bus galima suteikti saugę bei kvalifikuotą pagalbą. Turime labai geras sąlygas pagimdžiusioms ir pacientėms, kurios gydosi dėl ginekologinių arba neštumo patologijos lygų. Yra vienutės palatos su dušų tualetu. Ir aš manau, kad mes realiai šiai dienai turime šeimai palankę ligoninę. Kol rajono valdžia, laimėjusi šiek tiek laiko, bandys išsaugoti galimybę moterims gimdyti Radviliškyje, iškelta užduotis ir vietos ligoninės administracijai bei akušerijos ginekologijos skyriui. Iš tų 400 gimdymų, kurie būna Radviliškio, yra Radviliškio rajone, kad bent 2/3 būtų gimdymai vietoje ir tai užtikrintų normalų finansavimą. Rajono savivaldybė ligoninį mokės tiek pat, kiek iki šiol jai už paslaugas mokėjo Šiaulių teritorinė ligonių kasa. Už nekomplikuoto gimdymo priėmimą 510 eurų, už komplikuoto dvynių gimdymo priėmimą 1298 eurus, už nekomplikuotą dvynių gimdymą 938 eurus, o jeigu gimdymas bus pabaigtas cezario pjūviu, 966 eurus. Sinoptikai pranašauja vieną iš karščiausių šių metų savaitgalių. Net nebejojame, kad ryt ir poryt poilsiautojų netruks besikepinančių paplūdimiuose ir iškylaujančių gamtoje. Na, o kad savaitgalis praeitų sklandžiai, patarimais mūsų studijoje pasidalins Šiaulių priešgaisrinės gelbėjimo valdybos vyriausiasis specialistas Gintaras Zonis. Labas vakaras. Labas vakaras. Pirmiausia, norime klausti, kaip jums ugniagesiams atrodo šios vasaros pradžia. Ar jau daug turite darbo? Iš tikrųjų, dabar nieko šį vasarą neįsiskyrė nuo praeitos vasaros pradžios. Tačiau dirbam kasdieninį darbą. Gamtoje gaisrų tikrai nedaugėja, nes didysis, sakykime, tas gaisrų sezoniškumas, kada deginama yra pernykštė žolė, jau pasibaigė, dabar jau viskas žalia. Taip kad dega pastatai, dega automobiliai, o gamtoj tokių nei durpino gaisrų, nei miško gaisrų dar kol kas neturime. Na ir tėjo, iš tikrųjų, tarsi ir karštas tas savaitgalis. Kokia ta situacija yra apskritai mūsų galbūt apskrities miškuose? Ar jau yra kažkoks realus gaisringumo pavojus? Taip yra. Šiai dienai Šiaulių apskrityje pavojingiausia situacija yra 4. Gaisringumo klasė paskelbta Radviliškyje. Šiauliai nepatenka į gaisringumo, kol kas turime 3. Tai gyventojams norėčiau priminti, kad jeigu jūs lankotės atvirose teritorijose, atkreipti dėmesį, kokie yra sudėti ženklai, ne visur galima įvažiuoti, ne visur galima vaikščioti ir be abejo naudoti atvirą uždegimo kažkokius šaltinius, tai pasirenkant paprasčiausiai laužavietės, jos turi būti teisintos kaip laužavietės arba jau blogiausio atveju pasirinkti tą vietą, kur
galima būtų saugiai deginti, o tokį patarimą, pasiūlymą, tai naudoti mėsos, sakykime, kitiems ruošiniams maisto paruošimui, naudoti metalinius indus, kurie nesudaro sąlygų gaisrų išsiplėsti, sakykime, tą pačią kažkokią miško paklotę. Ir baigus visą kūrenimą, maisto ruošimą ar iš vis pasibuvimą prie laužo, reikėtų jį paprasčiausiai užgesinti. Išvykstant nepalikti šiukšlių, kurios netoli laužavietės, kad ir būna užgesina žmonės, tačiau išvažiavus vėjas papučia, pagauna tas šiukšlės pagauna paklotį ir vystosi gaisras. Na, uždegus mišką tikrai bus ir ugniagesiams daug darbo, nukentės gamta. Manau, kad kaip mes atsargiai elgsimės, tokią mes ir aplinką turėsim. Nu, poilsiautojams neatsakingai pasielgus gamtoje ir įvykus tai nelaimei, kuomet užsidega miškas, kokia atsakomybė jiems yra taikoma? Jiems yra taikoma už bendrųjų gaisrinės saugos taisyklių reikalavimų, už aplinkosaugos taisyklių reikalavimų pažeidimus, atitinkamai piniginės administracinės nuobaudos, paskaičiuojama, kokia yra padaryta žala, sakykime, gamtai. Tai gali svyruoti ir, sakykime, nuo iki 28 eurų už be žalos skaičiavimo padarytas gamtai. Įspėjimų tokių nėra, bus be abejo atliekami reidai, važinėsim kartu su policijos pareigūnais, kartu su aplinkosauga, ypač tos vietos, kur yra aplink Rėkyvos ežerą, kitos durpingos vietos miško, kur yra daugiau paklotės. Ir paprasčiausiai gal bandysime kalbėti su žmonėm iš pradžių be nuobaudų, bet jeigu tai bus daroma savaitgaliais ir elgiamasi ne pagal taisyklės, tada teks ir taikyti administracinės nuobaudas. Ar daug tokių besielgiančių ne pagal taisyklės, ar daug pažeidėjų randate? Iš tikrųjų, praeitą vasaros pradžioje ir vasaros laikotarpiu daryti reidai buvo nubausti 4 piliečiai, pareigūnų neteko nubausti. Daugiausia būna žvėjai, mes atkreipiam dėmesį į tas gaisringiausias, sakykime, ir pavojingiausias degimo atžvilgių zonas. Tai yra mūsų supantis durpynai, nes žmonėm nesinori toli kažkur važiuoti, jie paprasčiausiai lankosi artimuose Rėkyvos ežeras, kur yra durpės. Na ir savanoriai ugniagesiai dabar irgi pas mus tokie yra ir susikūrusios komandos atitinkamai atlieka priežiūrą. Ir pamatę dūmus, sakykime, iš karto praneša, todėl žmonėm norėčiau priminti, kad jeigu jūs matote bendrųjų gaisrinės saugos taisyklių reikalavimų pažeidimus, neatsargiai elgesi su ugnim, skambinti, pranešti. Ir mes reaguojame tai. Na, pamatę gaisrą, sakykime, jo pradžioje, būtų gerai iš karto paskambinti į 112 ir pranešti apie esamą situaciją. Nu, artėjant šiam savaitgaliui, pirmajam tokiam karštam šiais metais, ko mūsų žiūrovams galėtumėte palinkėti, kad šis savaitgalis praeitų išties sklandžiai? Iš tikrųjų, dienos pranašaujamos, nebent sinoptikai pranašavo, kad tikrai bus gražios, bus ir šilumos, vanduo yra iššilęs, sakyčiau, mažiau vartokite alkoholio, jeigu lipate į vandenį, nes vanduo, kaip ir ugnis, baudžia labai greitai ir kad nebūtų savaitgalio pasibuvimas gražių oro, nevirstų tragediją. Prižiūrėkite mažamečius vaikus, ką jie daro ir kur jie yra, neužmirškite šito. Na ir patys nedarykite to, ko nenorėtumėt, kad jums kiti padarytų. Ačiū už pokalbį. Ačiū jums. Linkime ramaus ir šilto savaitgalio. Dėkui. Kitos naujienos. Joniškio policijos komisariatas jau antrą kartą organizavo jaunųjų policijos rėmėjų ir rajono moksleivių sąskrydį. Renginys vyko Žagarės rekreacinėje zonoje. Čia jaunuoliai ne tik pramogavo, bet ir buvo mokomi saugaus eismo keliuose.
Žagarėje antrą kartą vyko jaunųjų policijos remėjų ir rajono moksleivių sąskrydis sportuokime ir draugaukime be žalingų įpročių. Renginį, kaip ir praeitais metais, organizavo Joniškio policijos komisariatas. Šis sąskrydis skirtas mokyti jaunimą ir skatinti savanoriauti. Prie šio renginio noriai prisideda ir Šiaulių regiono keliai. Joniškio kelių tarnybos atstovo teigimu, pagrindinis šio renginio tikslas yra suburti jaunus rajono žmonės bei juos ugdyti. Informuoti juos, suburti į vieną vietą, kad jie juos apšviesti, kad būtų doringi visuomenės piliečiai, elgtųsi sąžiningai, nepažeidinėtų taisyklės ir užaugtų dori Joniškio žmonės. Sąskrydyje jaunuolių laukia ne tik aktyvus užsiėmimai, bet ir mokomoji programa. Vaikai buvo mokami, kaip saugiai elgtis kelyje, kaip prižiūrimi keliai, kaip rūšiuoti atliekas. Taip pat buvo verdama ir skanaujama kareiviška košė, na, o vakare jaunuolių laukia linksmybės, diskoteka ir sukurtas didžiulis laužas. Jį susirenka moksleiviai ne vien tik tai sportuoti ir, kaip sakant, laiką praleisti. Mums talkino Šiaulių regiono kelių direkcija. Vaikams apie, kaip sakant, kelių priežiūrą truputuką papasakojo. Toliau dalyvaus Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras su savo programa. Pamokys, kaip reikia iš tikrųjų šiukšles rūšiuoti, kaip taupyti, kaip iš jų kažką padaryti. Renginiu džiaugiasi ne tik jaunieji policijos remėjai, bet ir Joniškio rajono mokyklų mokiniai. Jiems šis sąskrydis ne tik pramoga. Čia mokiniai gali pabūti su savo draugais, pasidžiaugti leidžiamu laiku gamtoje bei išmokti kažko naujo. Tai sužinai daugiau apie policijos darbą, veiklą. Linksmai praleidi laiką ir, ta prasme, ypač tuos žmonės, kurie ten įpratė sėdėti prie kompiuterių, ten telefonų ir, nu, va, tokie renginiai atplė žmonės nuo to. Ir tiesiog labai gerai. Toks sąskrydis buvo organizuojamas jau antrą kartą. Tikimasi, kad jaunųjų policijos remėjų rajono moksleivių sąskrydis taps tradicija ir bus organizuojamas kiekvienais metais. Šiauliai ruošiasi minėti vieną iš skaudžiausių istorijos tarpsnių, kuomet prieš 74 metus Sovietų Sąjunga pradėjo masinius gyventojų trėmimus į Sibirą. Ateinantį sekmadienį, birželio 14-ąją, visoje šalyje bus minima Gedulo ir Vilties diena. Šiauliuose tremtiniai bus pagerbti įvairiais renginiais. Miesto centre, skvere prie savivaldybės, 11.30 bus pristatyta paroda. 12.30 Šiaulių katedroje aukojamos šventos mišios. 14 valandą vyks tradicinis minėjimas prie geležinkelio rampos. 16 valandą miestiečiai kviečiami į koncertą Šiaulių katedroje. Šiemet jau 9 metai, kaip lankytojai traukia pasigrožėti natūraliame Vainagių girininkijos pušyne žydinčiais rododendrais. 14 rūšių natūraliai augančių rododendrų bendras miškininkų ir mokslininkų projektas. Būtent jie apleistą miško kampelį pavertė nuostabiu gamtos stebuklu. Šie rododendrų žiedai lankytojus traukia įvairiomis spalvomis ir nuostabiu aromatu. Miške pušų draugystės pašonė įsikūrė rododendrai mokslininkės profesorės Vidos Motiekaitytės idėja. 2004 metais parvežta iš Latvijos. Daug rūšių mums tiesiog dovanojo, rūšių veislių ir dabar botanikos sode Šiauliuose jie yra auginami. Na, o po to buvo sekantis žingsnis. Bandyti sukurti jiems namus čia, Šiaulių Vainagių girininkijoje. Ir kartu su labai žymiu Lietuvos dendrologu, profesoriu Naviu, kurį buvom pakvietę skaityti paskaitų iš Šiaulių universitetą, kreipėmės į poną Pališkį ir jisai maloniai sutiko bendradarbiauti, rado šitą puikų pušinėlį prie medelino ir tada buvo pradėta kurti Mažoji Ryga ar Mažasis Paryžius, kaip čia pavadinsime, ar ne? Šiandien džiaugiamės tai žiedais. Šiaulių miškų urėdijos urėdas sako, kad prieš 9 metus buvęs nenaudingas plotas, šiandien tapo mažu gamtos ir žmogaus rankomis sukurtų stebuklų. Tiesa, užleidę vietą rododendrams, miškininkai šį plotą įsipareigojo ir prižiūrėti. Šiandien urėdas neslepia džiaugsmo, mat tokio panašaus kampelio Lietuvoje nėra. Ar tiesa, kad šiandien jis yra vienintelis toks kampelis Lietuvoje? Tikrai taip.
tikrai taip, daugiau nieks, galbūt mėgėjas kur nors prie kokios pušies pasaudino, kad tokį plotą turėtų ir kad tai būtų vykdomi moksliniai tyrimai, tikrai nėra. Ar lankomas šis kampelis? Ypatingai. Jeigu jūs atkreipėt dėmesį į tvoras, tai reiškia visokių yra lankytų, buvo bent jau. Dabar šiai dienai tokių krūmų nebeišrausi, bet iš tiesų labai gausiai lanko. Tiek moksleiviai, tiek visi, kurie mėgsta gamtą. Galiausiai, vat, dėka jūsų, reiškia, reklamos iš visos Lietuvėlės važiuoja. Šiaulių universiteto botanikos sodo direktorė Asta Klimienė sako, kad bendras darbas su miškininkais vienas malonumas. Ši vieta tapo ne tik traukos objektu, bet ir pamatu rimtiems moksliniams projektams įgyvendinti. Kokie norai, kokios jūsų svajonės? Tiesą pasakius, norėtųsi truputėlį ir grožėtis, bet norėtųsi ir mokslinį akcentą atkreipti dėmesį. Tai galbūt konferenciją darysime, galbūt pakviesime specialistus ir galbūt pakviesime užsienio svečius, kurie taip pat turi tokias patirtis augindami rododendrus. Labai norėtųsi iš visų pusių pasižiūrėti, tiek mokslinio, tiek estetinio, tiek kultūrinio, tiek ir edukacinio aspektų. Pasak specialistų, rododendrai kaprizingi augalai – tai viena lepiausių kultūrų. Tačiau mokslui žengiant į priekį, šie augalai pamažu adaptuojasi prie įvairių auginimo sąlygų. Šiuo metu Vainagių girininkijos pušynė žydi 14 rūšių rododendrų. Bendrovė Šiaulių vandenys informuoja gyventojus, kad birželio 14 dieną nuo 7 iki 20 valandos ties Tilžės gatvės 133 namu vyks nuotekų tinklų remonto darbai, todėl bus ribojamas lengvųjų automobilių eismas nuo Vytauto gatvės iki Aušros alėjos. Bendrovė atsiprašo už nepatogumus, išsamesnį informaciją teikiama paskambinus į bendrovę Šiaulių vandenys. Kągi tiek svarbiausių naujienų šį kartą, netrukus dar kriminalai, sportas ir orų prognozė, gražaus savaitgalio ir iki pasimatymo pirmadienį įprasto laiko. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Šiaulių apylinkės teismas paskelbė nuosprendį senyvo amžiaus vyrą apiplėšusiems dviems nepilnamečiams vaikų globos namų auklėtiniams ir 18-mečiui Rimgaudui Stroji. Teismas nustatė, kad pernai spalio 25 Šiauliuose visi trys tuo metu buvę nepilnamečiai apiplėšė pensininką. Prekybos centre stebėjo senyvą vyrą, kuris iš bankomatų pasiėmė pinigus, sekė nukentėjusį jį. Daugiabučio namo laiptiniai užpuolė ir pagrobė piniginę su joje buvusiais 2000 litų. Tą pačią dieną prekybos centre nepilnamečiai užpuolikai buvo sulaikyti. Kaltinami jį prisipažino dėl padarytos nusikalstamos veikos, tačiau neigė, kad nukentėjusiojo piniginėje buvo 2000 litų. Tvirtino, kad mažiau, tačiau teismas atmetė kaltinamųjų versiją. Šiaulių apylinkės teismas išklausė kaltinamųjų liudytųjų parodymus, vadovavusi kita bylos medžiaga. Teismas priimdamas sprendimą atsižvelgė į tai, kad visi kaltinamieji prisipažino ir nuoširdžiai gailėjosi yra labai jauni, sunkinanti aplinkybė, kad nusikalto bendrininkų grupėje. Šiaulių apylinkės teismas paskelbė nuosprendį. Vienas nepilnametis atleistas nuo baudžiamosios atsakomybės. Jam teismas skyrė auklėjamojo poveikio priemonės, įspėjimą ir elgesio apribojimą 6 mėnesiams įpareigojant būti namuose nuo 22 valandos iki 6 ryto ir tęsti mokslą. 18-metis Rimgaudas Stroji nuteistas subendrinta 2 metų ir 4 mėnesių laisvės atėmimo bausme. Kitas nepilnametis nuteistas subendrinta 2 metų ir 2 mėnesių laisvės atėmimo bausme. Jie atidedant 1,5 metų. Priteistas solidariai iš teisiamųjų 385 eurai turtinės ir 289 eurai neturtinės žalos nukentėjusiojo naudai. Nepilnamečiai neturi asmeninių lėšų ir turto, todėl civilinį ieškinį, kol jiems sukaks 18 metų, išieškoti iš atsakovo Šiaulių miesto savivaldybės vaikų globos namų.
Užmiršusi pietus ant viryklės ir prigulusi moteris neteko stogo virš galvos. Radviliškio rajono Pociunėlių miestelio pusamžė gyventoja per netidumą ir velnio lašus sudegino savo sodybą. Iki pamatų ketvirtadienio popietę supleškėjo gyvenamasis namas, mažai trūko ir liepsnos būtų suryje ir ūkinius pastatus. Medinis maždaug 50 kvadratų namas virto nuodėguliais. Gyventi jame nebeįmanoma. Sudegė ir visas name buvęs moters turtas. Užgesinę gaisrą ugniagesiai iš karto pastebėjo, kad gaisro židinys ten, kur virtuvėje stovėjo dujinė viryklė. Pati šeimininkė griebėsi už galvos. Pasirodo, moteris išgėrė ir nuėjo atsigulti palikusi ant viryklės verdantį puodą. Kai pabudo, gelbėti turtą jau buvo vėlu. Virtuvė ir kambarį jau buvo apėmusios liepsnos, vos spėjo išbėgti pati. 17-metis moters sūnus tuo metu iš namų buvo išėjęs, vaikinas irgi nenukentėjo. Seniūnė sako, kad kaltas alkoholis. Sužinojusi, kad seniūnijos gyventoja pateko į bėdą, atvažiavo pažiūrėti. 50-metė po kiemo vaikščiojo gerokai kaušusi. Per gaisrą visko netekusi moteris su sūnumi išvažiavo į Žemaitiją pas dukrą. Sakė, pagalvos, ką toliau darys. Seniūnė sako, kad matyt prašys pagalbos atstatant namuką. Moteris pagalbos jau kreipėsi dėl dokumentų. Visi sudegė. Seniūnija finansuos bent jau asmenybės kortelių sutvarkymą. Kiek kartų teko gaišti laiką kviečiantis taksi? Dispečerės atsakymas: šiuo metu laisvo automobilių nėra. Pamiršk taksi numerius ir nebemokėk už skambučius. Kviesk su e-taksi. Programėlė automatiškai nustatys tavo buvimo vietą ir perduos užsakymą arčiausiai esantiems vairuotojams. Nešvaistyk laiko laukdamas taksi lauke. Gauk pranešimą, koks automobilis ir už kiek laiko atvyks. Atvykstantį taksi gali stebėti žemėlapyje gyvai. Būk išmanus, kviesk greitai ir patogiai. Miesto dirbtinės dangos stadione sužaistos šių metų Lietuvos jaunių sporto žaidynių merginų futbolo atrankinės pogrupio varžybos. Jų metu Šiaulių miesto futbolininkės stojo į kovą su Radviliškio rajono komanda. Rimanto Viktoravičiaus auklėtinės varžovių nepasigailėjo. Jau pirmoje susitikimo dalyje be atsako pelniusios 12 įvarčių, po pertraukos dar 8 kartus pralaužė viešnių gynybą ir šventė nenuginčiajama pergalė rezultatu 20-0. Pirmadienį šiaulietė žais paskutinės pogrupio rungtynes, kurių metu Biržuose susitiks su vietos ekipa. Juozo ir Žalės diena prasidėjo įprastai, nuo kelionės į ganyklą. Vakarop Juozas skubėjo parsivesti Žalę namo ir nutarė sutrumpinti kelią. Taip Žalė ir nebesulaukė Juozo. Ar buvo verta skubėti? Nors šią savaitę sinoptikai žadėjo, kad savaitgalį orai leis mėgautis atkeliavusią vasarą, prognozės kiek pakito. Nors artimiausiomis dienomis bus šilta, žemė merks lietus. Šiąnakt Šiauliuose bus 14-15 laipsnių šilumos, o šeštadienį dieną įšils iki 20-22 laipsnių aukščiau nulio. Numatomas lietus. Palynoti turėtų ir sekmadienį. Numatoma 20-22 laipsnių šiluma. Tuo tarpu kitos savaitės pradžioje bus sausa. Pirmadienį termometro stulpelį rodys 16-18 laipsnių šilumos.